Paragauti Londone gyvenančios žurnalistės Betos Nicholson gaminamos sriubos skaitytojų nereikėjo raginti. Iš Vilniaus knygų mugėje įsikūrusio gurmanų kampo sklindantys gardaus maisto aromatai viliote viliojo susitikti su Betos virtuvės knygą pristatančia autore. Kurgi slypi debiutinės receptų knygos populiarumo paslaptis? Kur Betos virtuvės paslaptis, kad turbūt, kad nėra jokios paslapties, visos paslaptis yra šioje knygoje, taigi visos paslaptis yra juodo ant balto surašytos. Aš sulaukiau labai daug įvairiausių, tarkim, minčių ir nuomonių apie šią knygą ir dažniausiai sakoma, ir manau, aš ją ir stengiausi taip parašyti, kad ji būtų artima ir prieinama kiekvienam lietuviui, ta prasme, kad čia nebūtų kažkokių tai sudėtingų ar sunkiai gaunamų ar ypač brangių produktų. Tai yra paprasta kasdieninė užimtos mamos virtuvė. Tiesų labai patinka gaminti ir aš kai ruošiau šią knygą, tai sudėjau. Tiesiog galvojau, kokios sriubos patiktų ne tik tai man, bet ir kitiem ir kokie patiekalai tikrai. Ir aš iš tiesų daug patiekalų išbandžiau ir ant savo draugų, artimų ir šeimos narių. Ir tarkim, vieni buvo labiau užpeikti, tai jie ir nepateko į šią knygą, o tie, kurie buvo pagirti, tai atsidūrė Betos virtuvės puslapėse. Autorės tinklaraštyje Betos virtuvė gerbėjai jau vadina Lietuvos šeimininkių svajonių knygą. O dar nespėjus jie išbandyti Betos receptų, suskubkite, nes antrasis knygos tiražas jau artėja link pabaigos.